Sveiki visi, esu nekilnojamo turto brokerė Ernesta Skvarnavičienė ir šiandien noriu pasidžiaugti, pranešti tiems, kurie nežinojo vieną džiugę žinę. Dabar jau kuris iš tikrųjų laikas notarinius sandorius galima sudarinėti nuotoliniu būdu. Vadinasi, jeigu jūs gyvenate užsienyje, esate išvykęs atostogų, esate tiesiog išvykęs darbo reikalais, tiesiog nesate fiziškai Lietuvoje, bet norite parduoti savo nekilnojamą turtą čia, jums visai nebūtina grįžti, visai nebūtina vykti pas notarą, tai galite padaryti nuotoliniu būdu. Ko reikia? Jau netrukus. Viską papasakosiu. Pirmiausia, noriu pasidžiaugti, kad mes vis tik einame į priekį, ne atgal. Ir vis tik daugybę dalykų mes pradėjome daryti nuotoliniu būdu. Pasirašinėti sutartis, mums nebereikia gyvai susitikti, mums nebereikia gyvai vykti į įvairias vietas, įmones, įstaigas ir taip toliau. Ir viską galime pasidaryti, susitvarkyti nuotoliniu būdu. Neišimtis ir notarų biurai, klientų patogumui, jie teikia tokią paslaugą. Nuotoliniu būdu gali būti sudaromi pirkimo pardavimo sandoriai. Tai, kaip ir minėjau, ko reikia? Jums reikalingas elektroninis parašas, kvalifikuotas elektroninis parašas, kad galėtumėte prisijungti prie elektroninės bankininkystės ir kad turėtumėte žodžių parašą, kad galėtumėte pasirašinėti. Ir kitas dalykas gali būti, kad bus pareikalauta tiesiog Teams programėlė. Tai ją paprastai galima įsidiegti telefone, kompiuteryje ar bet kokiame kitame įrenginyje, kurį jūs naudojate. Tai du dalykai, kurių jums reikia, kad galėtumėte sudaryti sandorį nuotoliniu būdu. Ir dar noriu papildyti, kad notarai leidžia vykdyti sandorį mišrių būdu. Ką tai reiškia? Tai nuo praėjusių metų Liepos, nuo 22 metų Liepos, notarai įteisino tokį būdą, mišrų būdą, kaip pavyzdys. Geriau kalbėsiu pavyzdžiais, kad būtų visiems aišku ir suprantama. Tarkim, pardavėjas nori dalyvauti gyvai sandoryje, nori atvykti pas notarų biurą, į notarų biurą, o pirkėjas, pavyzdžiui, ne. Pirkėjas yra užsienyje ir jisai tiesiog negali dalyvauti fiziškai. Tai vadinasi, viena šalis gali būti fiziškai notarų biure, kita ne. Anksčiau būdavo taip, kad jeigu yra nuotoliniu būdu sudaroma sutartis, tai abi šalis ir turi dalyvauti nuotoliniu būdu. Dabar, jeigu kažkuri šalis pagydauja, drąsiai gali atvykti pas notarą į notarų biurą ir sudarinėti sandorį tokiu būdu, o kita šalis gali sudarinėti sandorį nuotoliniu būdu. Tai vadinasi, visi tie, kurie atostogaujate, visi tie, kurie dirbate, gyvenate užsienyje, bet turite nekilnojamojo turto Lietuvoje, labai paprastu būdu galite sudarinėti sandorius nuotoliu. Jeigu neturite prieigos ir neturite kvalifikuoto elektroninio parašo, yra kitų būdų, kaip galima sudaryti irgi sandorių nuotoliniu būdu, yra įgaliojimai, galima susitvarkyti įgaliojimą ir tokiu būdu lygiai taip pat vykdyti sandorį nuotoliu, nebūtinai grįžtant į Lietuvą. Bet šis būdas yra kiek sudėtingesnis vien laiko prasme, tai užtrunka kur kas ilgiau, bet tai yra irgi lygiai taip pat įmanoma, bet paprastesnis būdas, kurį jau dauguma renkasi ir dauguma pamėgo, tai yra nuotolinis sandorių sudarimas. Tai ačiū visiems uždėmesi, tikiuosi, kad ši naujiena galbūt kažkam tai buvo naudinga, galbūt kas nors tai svarstėte apie pardavimą ir galvojate, kaip čia padaryti, grįžti negalite, bet parduoti norite, tai žinokite dabar, kad taip yra įmanoma, kad Lietuva vis tik jau turi tokią galimybę ir lygiai taip pat dėl pardavimo tam yra nekilnojamo turto brokeriai, kurie gali pasirūpinti jūsų turtu čia, kol jūs esate užsienyje. Tai viskas yra įmanoma dabar nuotoliniu būdu. Ačiū visiems už dėmesį ir iki sekančių susitikimų.